Na, ką gi, su šis sistemas sveikins vėl išmaškotis ir šiandien aš 724. Ir šiandien pasodą mes, žinokit, esam on the dog leikti, va. Šitam žemėlpį galiu senokai esam buvę, tai va 26 lygio žemėlpis. Tai va, esam 81-59 spotę mepę, tai yra į 4, klipas yra 50 metrų, tai va, gan nemažai. Aš, aišku, ačiū dievui, bet kaip ne, kaip dameta mano šitos meškeris. Kas yra žiauriuos, ar nusisiek jų užmetimas į 45 gramų. Tai va, gausim šiandieną visokius whitefish, taip toliau. Tai va, gausim su S6 kabliukus, Stonefly lerva, 6,4 kilo red camo pavadėlio, 42 gramų singerių, lupriga naudosiu. Tai va, štai pirmos jau yra. Gerai, šios nedidelio. Tai va, šitas spotas jau gan senokai aktyvus buvo. Čia senai jau atsimenu, gaudžiu irgi su video padaręs, taip toliau. Tai va, tas tai awesome toks spotas, sakyčiau, tikrai neblogas yra. Tai va štai turim jau žuvį, čia yra whitefish, kaip matau. Jiem turėtų būti lidoga whitefish, manau. Gerai, štai. Parsitraukiam. Štai kur ta žuvis mūsų. Biški patiltų palindo. Jo, lidoga whitefish 400 gramų. Tai va, lidoga whitefish trofejus yra 3 kg. Tai va štai. Bum, nusimečiau. Kaip tik, tiek kiek reik, visai gerai. Tai blubiškai paeinam, kad pasistaitime meškerę. Ir toliau, tai yra tikras spotas. Kiek mačiau, visai neblogas. Dabar labai daug trofėjų įsilupa. Tai va, kas yra žiauriai awesome, nes atsigavęs yra pagaliau bent jau ludoga. Tai va, atsigauna jau rankuoju, kiek mačiau, ant stintų, taip toliau. Va, dabar ant whitefish atsigavo. Jau žiauriai awesome, bandysiu pas pasigauti galbūt trofėjų, nes whitefish trofėjai, žinokit, nu labai senai jau gaudu ir niekaip nepasigaunu. Jo, kol kas buvo mano trukęs trofėjais vienas, atsimenu Nargos, traukau kelias minutės ir tiesiog nutrūko tave, bet didžiausias kol kas yra mano pagautas vlogo whitefish 2,4 kg, tai va, manysiu va šito pasigaut trofėjininkų. Tai va, štai turim ant trečios miškerės, čia yra analfos. Gerai, žiūrėsim kasgi čia. Štai čia yra dar vienas vlogo whitefish, jei neklystu. Turėtų bent jau būt. Panašu. Ok. Štai, parsitraukiam. Va, štai. Jo, bulldogą whitefish. Nebloga. Tikrai. Štai, užsimetam. Va, pritraukiam. Ir galim laukti tada kitą kibimą. Ok, štai, žiūrėkit, iš turiu mano antras miškirės. Matau, biški bėga. O, jau biški normalesnis palyginus. Tai matot, iki oranžinio nedoje. Aišku, nebus galbūt čia markerinis, bet vis tiek. Man tinka. Trofėjai gan stiproki, žinok, ir ludoga whitefish. Tai va, su lacerti gan ilgokai trauktusi. Už brimus tikrai sunkesnė. Stipresnė, nesunkesnė. Tai va, sėdė gan stipriai palyginus kovoje kai kurie. Tai 800 gramų, visai neblogas toksai. Gerai, o žiūrėk, tam pirmos jau kapoja. Štai užsimetam. Bam, kaip tik, beveik. Štai, trečios. Kimba. Miškas dzibeno, jo, dzibeno, gerai, nice. Matau, va, čia tie paukščiai man labai patinka ladogai. Visur tiesiog riekia. Tai jau pasididinsiu biškiai galbūt grafikas, iki good pasidarysiu. O, žiūrėkit, jau turim ant trečios. Ant antros kimba miškirės, nice. Ir štai, čia bus irgi whitefish. Kiek jinai čia bus, nežinau, bet dar viena ludoga whitefish yra, nice. Tai neblogai tada. Ne, čia plane ludoga, čia voksa whitefish. Voksa. Štai ant antros užkybo. Nice. Ir štai turim voksa whitefish 700 gramų. Visai nebloga tokia kaip voksai. Tikrai gerai. Visai sakyčiau. Na štai vėl simetam. Ir ant antros yra čia kažkas labai nedidelio. Kai matot. Čia kažkas mačiau pajudinus kambaliukus. Bet kibimo nebuvo. Ir kasgi čia. Čia lyg ir ludoga net, ne markerinė, man rodos. Nesu tikslus, bet man rodos. Štai, jep, ludoga whitefish paleisiu, šitą nedidukę labai jau. Tokia, biškį didesnių man reik. Nu, štai, užsimetam vėl. Ir galim laukti toliau tada kebimą, manau, nes kol kas visai normaliai. Kaip whitefish, nuogia, čia kebimas palyginus gan aktyvus yra. Nu, ar turim vėl antros miškirės, čia nargos. Pakybo šį kartą, pirmos matau, kažkas tikrai kapoja. Jo, matot, va, lietai, taip kapoja, bet nežinau, kas ten tokio. Spėjau kažkas labai nedidelio, tačios va, kibimai yra. Tai va, tikrai gan geras spotas. Dabar su šitais feederiais esu daugiau šansų ir trofėjai turiu pasigaut. Jo, bandysiu čia pasidėti, va, 3-3-3 lygiai.
Ir iš tai metamas. Tai va štai. Gerai. Kibimas kaip ir dingo. O pirmos va kaip pradėjo, žiūrėkit. Kybino ant trečios vadingo kibimas. Spainuoja žuvis. Pabandom pažiūrėt. Jep, nieko nėra. Visiog reiks palaukti, masalas kaip ir yra. Yra ant trečios irgi. Nuėjo. Nu, ne, nenuėjo, žiūrėkit. Kažkas taip labai lėtai, bet judino. Ha, pala. Paėmus nieko nėra. Nu, nieko. Nu, ant trečios turim. Ant antros kažkas yra, kimba. Kybina, kaip matot, štai. Jau čia yra. Tikrai. Jep, nedidukė Ludoga Whitefish. Tave mačiau jau VK. Spotų website'ai tokio, kad lėka, žinokit, žmonės pradeda gaudyt. Tai va, Ulburge, nekokiam ten Ladogui dar kažką, ten gats, kaip pavyzdžiui, velkiaujant pasikalant tos trofus, ogi netgi jau Ulburge pradeda kažkas skipti. Tai va, aš bandysiu kada nors tikrai nueiti, nes jeigu jau pradeda kažkas gaudyti, jau mačiau antras žmogus, kuris gaudo lydekas. Tai va, turėtų, manau, jau ir pradėti jas atsigauti Ulburge, tai va, aš to labai norėčiau, nes noriu užsidaryti aš labai lydekos trofėjų ant Ulburgo. Jo vienintelio man trūksta. Taip turi visus kitus turiu jau. Pasigavęs. Štai 290 gramų. Štai visų trijų kimba. Štai. Matot va. Trūksta lydekos vienintelės. Tai va, bandysiu ją pasigauti. Labai jau jos norą. Jo štai turim. Kas čia tokio dydžio eina su? Nu jo, čia tai monstrą turim. Monster fish. Ok, ok. Nice. Štai. Nu va, žiūrėkit, palam pirmo, aš čia normaliai sulenkė kažką, žiūrėkit. Čia gal kažkas ir didesnio bus. Gerai, pasižiūrim. Nu, toksai jau. Palyginus, galbūt duos kažkiek. Bent jau markeris galbūt bus. Nu, gal ir ne, bet, nu, toksai. 50-50, ką galima sakyti. Atrodė normaliai sulenkęs, toksai atrodė didesnis bus, bet, nu, toksai. Ech. Markeris bent jau. Bent jau tai yra. Štai vėl užsimetam. Bum, bam, metro klipsas. Iš kitų lokai gan mesti reikia, bet nieko tokio. Seniau, tai va čia man labai patikdavo gaudinu šitos salos. Čia labai daug koji trofėjai tik tai pasitaikydavo. Jo, tas gan geras dalykas. Tai va štai, ant antros yra. Gerai, kažkas lekia. Ok. Štai. Ant pirmos vėl kimba. Tuo kibimas tikrai matot, aktyvus yra. Štai dar vienas Ludoga Whitefish. Nice. Man tinka. Gerai, kiek iš čia bus. Galbūt tiesiog markeris spėjo, ne? Jo, 453 gramai. Sabrės ant pirmos miškirės jau vėl yra. Jo, neblogai tikrai jas čia kimba. Dabar, gal du šiaip atrodo, žinokit, be jokio PVA. Bandau. Ir tai mat, kibimas tikrai yra geras, nes po kibimo, žinokit, neprideda. PVA padidina žuvį, tai yra tiesiog daug šansų trofėjų kaip ir pasigaut. Na štai, turim jau nebe Ludoga Whitefish, ogi. Turim, man rodas, čia lyg ir Voxa Whitefish. Panašu bent jau. Žiūrėsim. Na štai. Ne, čia yra vendacija. Ok. Įdomiai taip atrodė, tai galvoju. Tokia tamsesnė, tai galvoju, jų bus voksa. Bet ne vendacija, ok, man vendacija irgi tinka tada. Nu, šito pasigaut nelabai tikėjausi. 19 gramų žuvį. Net ne čia atmarkerį, ne common menu. Ok, I guess. Tai va, gerai, einam tada, manau, parsiduosim žuvis, pasižiūrėsim, kiek užsidirbom. Tai va, čia gan arti spono reikia yra, tai va, nereikia jokios valties visiškai, kas yra labai geras šiaip dalykas. Taip toliau. Tai va, šitą žemėlapį šiaip labai gražus, matot, va, tie akmenys visokios sudėlio, tai va, kas man labai patinka apie jį. Tai va, štai esam iš karto jau prie spono, va, čia yra tackle store, tas raudonas pastatas. Tai va, galit pabandyti kitokius kabliukus, nei aš naudojau, bet tiesiog pamačiau, kokius turėjau, tokius ir užsidėjau, matot, ant pirmos miškės, iš visos skirtingas kabliukas buvo, taip toliau. Tai va, štai eindam tada į kavinę, pasižiūrėkim, kasgi ten gero. Ir štai kafe. Reikia common menu, reikia lydekų, bet taip tai nieko neturim, ok, tai va, eindam tada čia. Štai fish market, 17 minučių, 25 serverą. Tai va, kaip ir tiek laiko, skaičiu visai normaliai. Bent jau, kai su Whitefish daug neuždirbsit, žinokit.
Vait aš daugiau tiesiog dėl trofėjaus, man dėl to jie gaudyti einu. Tai va, aš tai sel. Tai va, manau, buvo šitam pasaudyti tiek, tai važiau riečius jam, kad žiūrėjęs, mums buvo išmuškodis. Nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuką ir susitiksim kitam pasaudyti. Ačiū.